Sveiki visi atvykę į 38-ąją pamoką. Šiandien mes mokinsimės checkboxus. Prie to pamokų išmokom radio buttonus, kai galime pažymėti arba vieną arba kitą variantą, o šiandien išmoksime, jeigu norime pažymėti kelis variantus. Ką tada daryti? Na, čia jau bus biškis sunkesnis kelias. Ok, tai pirmiausia, vėlgi galim susikurti H2 tagą ir kažko paklausti. Taigi, sakykime, mėgstamiausias automobilio modelis. O kad būtų aiškiau, koks tavo mėgstamiausias automobilio modelis. Ok, viskas aišku, po klausimo mums breako nereikia, nes tai yra H2. Ok, ir tada galim kurtis inputus. Surašysim kokius 5 automobilio modelius. 1, 2, 3, 4, 5, ar ne? Gerai, type'as visur bus tas pats. Kaip jūs turbūt jau spėjate, jis vadinsis checkbox. Bam. Ok, ir kiekvienam checkbox'ui galima priskirti po kažkokį tai automobilį, na, kažkokį tai automobilio markę, sakykime, ar ne? Tai gerai, tai būna BMW. Audi, Fordas, Honda ir koks nors, sakykime, na, kokį čia paskutinį, patį geriausią, Lada. Ok, aišku, po kiekvieno šito reikaliuko mums reikia po break tagą. Akivaizdu, kad mums jo reikia. Na ir po paskutinės lados uždėkime 2 break tagus, kad mygtukas šiek tiek nukeliautų į apačią. Ir pasižiūrėję mūsų rezultatą, mes matome štai tokį vaizdą. Koks tavo mėgstamiausias automobilio modelis ir štai 5 modeliai, kuriuos galima sužymėti. Ok, dabar kas bus su neimais? Neimai, turėkit omeny, kad šiuo atveju neimai vėlgi bus visi vienodi, tačiau jiems priskirsime ne... Kaip rytoj pamokoju, aš priskiriu, sakykim, tą patį pavadinimą, ne, tai dabar priskirsim tą patį array, nes taip, mums reikės array ir į name mes galime tą padaryti. Ir array pavadinkime mašina ir uždėkime štai tokį dalyką. Na, tos 2 skliaustus. Gerai, aš pabandysiu įrašyti į visus tą patį. Bam, ok. Mes turim name ir kiekvieno iš automobilio pasirinkimo name'as bus array mašina. Bet tai dar ne viskas. Mums reikia value, kad na, ką mes pažymėsim, mums reikia, kad tai grįžintų. Arba kitaip sakant, tai atvaizduotų, ar ne? Taigi, mes susikurkime dar vieną atributą value. Na ir aišku, į value mums reikės įvesti būtent tuos automobilius, kurios atvaizduos. Arba kitaip sakant, reikšmės, kurios atvaizduos. Fordas, Honda, na ir paskutinis geriausias Lada. Štai, čia niekas nepasikeis, viskas kaip ir buvo. Mes turim pasiruošę integravimui, mes, na, kaip ir pasiruošę integravimu, jo, kaip ir sakiau. Ir dabar galime šokti į PHP mūsų failiuką. Ok, jūsų atsakymas, arba kitaip sakant, jūsų mėgstamiausi automobiliai yra. Ir, sakykime, mes visą tai atvaizduosime. Tačiau, kad atvaizduoti, na, kitaip sakant, visi šitie modeliai, kuriuos sužymėsim, bus išsaugoti mūsų array. O kad atvaizduoti visą array, ką mums reikia daryti? Taip. Na, pagalvokite dabar. Mes visą tai mokymės. Ką mums reikia naudoti, jeigu norim atvaizduoti visą array? Na, šiuo atveju būtų tik sužymėtus value, ne? Ok, nežinau, ar jūs atspėjot ar neatspėjot, daviau jums pakankamai laiko. Mums reikia naudoti for each ciklą. Bet prieš tai aš noriu pasirašyti echo. Galbūt šitą visgi aš nusikopijuosiu į čia. O čia tiesiog
Parašysim taip. Mėgstamiausi automobiliai. Na, čia visgi pavadinimas bus. O atsakymas bus štai čia. Galim padaryti netgi šitaip. Šitaip va ir va kaip. Jo, ok. Ir čia, aišku, mums reikia susikurti breaką. Viskas. Dabar ko mums reikia? Mums reikia, aišku, tiesiog būtent neimą kažkuris rašyti. Na, ta prasme, susikurti kintamai, į kurį bus įsaugotas tas array, ar ne, visas, arba kitaip sakant, visi sužymėti automobiliai. Taigi, vėlgi, galim susikurti kintamai ATS, na, ir kaip visada, jam prisiskirti super globalų kintamai postas. Na, ir tam postui reikia neimo, kadangi mes čia nurodėm, sakykim, štai tokį variantą, ta prasme, mašina su tais skliausteliais, čia mes to nedarysime, mes čia įvesime lygiai tą patį, tiesiog nenaudosime to skliaustelio. Kitaip sakant, čia mes nurodome, kad čia yra array, o čia mes įrašysim tiesiog to array pavadinimą. Na, mums šito dalyko nurodyti čia nereikia. Jo, galbūt biškį jūs tai confusions, na, bet sorry. Yra kaip yra. Na, gerai. Viskas, mes turim ATS-ą, čia bus išsaugotas būtent tas array masyvas, visos mašinų markės, kurios bus užmėtos, kitaip sakant, jos bus išsaugotas iš šitą kintamai. Ir šitas kintamasis, aišku, bus array masyvas. Na ir kadangi aš turiu array masyvą, man reikia ištraukti viską, kas jame yra. Tam aš naudosiu for each. Ane? Ir čia būtent bus šitas kintamasis, į kurį bus įsaugotas visas array masyvas. Toliau visą šitą aš palieku, na, tinkiu išgalvot naujus pavadinimus, tebūnė ir lieka key ir value, aišku, jūs puikiai žinot, kas tas yra, nes aš jau mokiau for each pamokose, jeigu neatsimenat, eikit į eligius.lt ir susiraskite tą pamoką. Na, ir galiausiai, kur yra kodas, aš rašysiu echo ir aš norėsiu atvaizduoti būtent tik mašinų pavadinimus, daugiau nieko, tai šiuo atveju man reikės tik tais value. Ir aišku, galbūt aš dar noriu pasidaryti, kad na, kiekvieną mašiną man atvaizduotų iš naujos eilutės. Ir padarysim būtent taip. Na, tiesiog stolpeliu. Man atvaizduos visas mašinas, kurios man labiausiai patinka. Viskas. Tik tiek. Aišku, čia, na, biškai galbūt glumintas dalykas, nes mes naudosim for reach'ą. Bet kadangi jeigu mes norime atvaizduoti visą array masyvą, mes be for reach'o neišsisuksim, nes... Kitaip sakant, visi sužymėti automobilio modeliai bus išsaugoti į masyvą mašina. Tas masyvas mašina bus, na, visi duomenys iš masyvo mašina bus išsaugoti ATS'e ir for each pagalba iš ATS masyvo, arba kitaip sakant, iš to kintamojo, kuriame bus išsaugotas masyvas, mes imsim tik value, keyus neimsim. Na, čia jo reikia rašyti, nes... Taip atrodo būtent for reach'os, nu, mums reikia, nori, nenori. Bet atvaizduosim tik tai value. Ir būtent bus išvardintos visos mašinos. Gerai, aš jūsų nebegluminu, pabandau išsaugoti ir pasižiūrėkime, kas mums gavosi. Gerai, mano mėgstamiausias, tai būtų Honda ir Audi. Ne, Audi man nepatinka, BMW nepatinka, tiesiog Honda. Na, logiška būtų daugiau pažymėti, nes... Jeigu tik viena, bus nelogiška. Na, gerai, bet kokiu atveju aš pažymėjau tik vieną ir būtų taip, jūsų mėgstamiausių automobiliai yra Honda. Na, kadangi tai yra daugiskaita, man reikia pažymėti daugiau. Gerai, tai būnė, man būna šitie trys automobiliai, ar ne? BMW, Audi ir Honda. Bam. Jūsų mėgstamiausių automobiliai yra BMW, Audi, Honda. Ok, bandom kitus. Bandykime Lada. Na, kas antras sužymėkime. Bam, BMW, Fordas, Lada. Kaip matote, viskas veikia. Štai taip veikia, štai taip reikia rašyti checkboxus ir štai kuom skiriasi, sakykime, būtent į neimą įrašytas tas pas pavadinimas. Ir, sakykime, jeigu aš rašyčiau ne, sakykime, na, jeigu šitą visą reikalą daryčiau ne su masyvu, o, sakykime, tiesiog su pavadinimu, šitie pavadinimai turėtų skirtis. Nes kitokio atveju man nereistų pažymėti tik tais vieną iš jų. Ir jeigu aš tą daryčiau, man tada atvaizdavimui reikėtų rašyti daug daugiau kodų ir ten būtų if sąlyga.
Ir būdų iš jų. Na, principas būtų toks, jeigu pažymėtas tas, daryk aną, jeigu pažymėtas tas, tas, jeigu tas ir tas pažymėtas, tas, nu, žodžiu, čia būtų kodo kokį 50 eilučių. Todėl aš pasirinkau tokį dalyką kaip masyvą įrašyti įnėjimą ir bet kokiu atveju, kiek mes jų besužymėsim, jie bus išsaugoti į vieną masyvą. Tas masyvas bus išsaugotas kintamajam ATS'as ir būtent iš to ATS'o mes trauksim tik value ir jį atvaizduosim. Na ir jeigu, sakykim, aš sužymėčiau visus automobilius, man visus ir atvaizduos. Štai tokia pamoka, susitiksim su jumis 39-oje pamokoje, o kol kas sakau iki.